Sėkmė yra pasirengimas, kuris laukia galimybės. Tokią išvadą savo pasidarė vienas sėkmingiausių Formulės 1 komandų vadovų – Rosas Bronas. Kas jį padarė sėkmės ekspertu ir ko būtų galima iš jo pasimokyti, šiandien ir aptarsime. Šiandien diskutuosime apie tarptautiniu Emmy apdovanojimu įvertintą sporto dokumentikos serialą Bron – neįtikėtina Formulės 1 istorija. Serialas pasakoja apie vieną sudėtingiausių laikotarpių per visą Formulės 1 gyvavimą – 2009 metų sezoną. 2008 finansų krizės paveikta Honda nusprendžia atsisakyti savo Formulės 1 komandos. Bet tos komandos vadovas, Rosas Bronas, jau visus metus dirba prie patobulinto bolido modelio, kuris atitiktų naujausios tarptautinės automobilių federacijos reikalavimus. Bronas negali leisti, kad jo naujas bolido modelis liktų neišbandytas, tad už vieną svarą įsigyja Honda komandą, kurią pervadina Bron GP. Seriale Bron – neįtikėtina Formulės 1 istorija Keanu Reevesas papasakoja visą Bron komandos istoriją, kuri tetruko 1 metus, bet paliko neišdildomą įspūdį visų Formulės 1 organizatorių, dalyvių ir gerbėjų atmintyje. Kokį įspūdį palieka pats serialas, šiandien norėčiau aptarti su GO3 televizijos ryšių su visuomenė ir komunikacijos komandos vadovu Baltijos šalims Žilvaru Zinkevičiumi. Labadiena, Žilvarai. Sveiki. Tai jūsų kolegos sako, kad ko gero nėra lietuviškos sporto dokumentikos, kurios nebūtumėt matęs. Na, šiuo metu dar tikrai tai įmanoma, nes nors ir išgyvena renesansą dokumentika ir taip pat ir sporto dokumentika, bet dar nėra tiek daug kūrinių, kad jų būtų neįmanoma peržiūrėti visų, bet ilgainiui, manau, prieisime prie tokio taško, kad tikrai bus sudėtinga. Nes jeigu žiūrint pasaulinės tendencijas, tai vis daugiau ir daugiau atsiranda visose televizijose, platformose sporto dokumentikos ir įdomios ir vis sunkiau darosi ją visą pamatyti. Tai kodėl jūs iš viso ją žiūrite, kodėl jums įdomi? Nuo pat vaikystės pats sportavau, domėjausi sportu, vėliau dalyvavau ir įvairiose organizacijose, tiek visuomeniniai veikloje, o dabar dirbdamas televizijoje tikrai daug tenka bendrauti ir su sporto klubais, ir su kūrėjais. Tai prisidedant tiek prie viešinimo, tiek prie kartais net galbūt planavimo tam tikro turinio. Pagrindinė mano užduotis yra, kad kuo daugiau žmonių sužinotų apie vieną ar kitą turinį, bet kadangi man labai patinka sportas ir sporto dokumentika, tai kartais aš dedu tos papildomus žingsnius ir darau, kas viršyje mano, sakykime, darbinės pareigas. Aha, tai patarėte netgi kūrėjam turinio klausimais? Taip, aš negalėjau čia prisimti tų laurų daug, bet taip. Taip, tarptautiniai Emmy apdovanojimai sporto dokumentikos kategorijoje jie pradėti teikti visai neseniai, tik 2022 metais. Iki to laiko buvo tiesiog viena bendra dokumentikos kategorija, kurioje būdavo nominuojami serialai arba filmai dokumentiniai. Kadangi jau domitės ir žiūrit ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio viso sporto dokumentikos projektus, kaip jums atrodo, kodėl šita rūšis dokumentikos jinai verta atskiro dėmesio ir atskiros kategorijos? Manau, kad teisingas yra žingsnis, nes dokumentikos yra daug rūšių žanrų. Vienas iš jų yra sporto dokumentika, jinai yra tikrai savita, žmogaus ryšys su būtent sporto dokumentika yra kitoks, lyginant su kitomis dokumentikomis, kadangi yra tam tikri struktūriniai elementai taikomi būtent šiai dokumentikos rūšiai. Tai manau, kad yra teisingas sprendimas išskirti ją, nes kai jinai būdavo lyginama su kitom dokumentikos rūšimis, tai galbūt paskęsdavo visoje toje, sakykime, bendroj jūroje turinio. Tai kokie yra tie elementai, kurie būdingi būtent sporto dokumentikai? Tai pirmas dalykas yra tas angliškai sakomas game momentas, žaidimo momentas, kuris tiek sporte vilioja ir jisai išlieka sporto dokumentikoje. Antras dalykas yra aiškiai apibrėžtas tikslas, nes sporte pagrindinis tikslas yra laimėti. Aišku, yra olimpinis principas svarbiausia dalyvauti, bet, sakykime, dabar prie to nesiriškime, vis tiek yra pagrindas laimėti. Ir trečias tikslas yra ne tikslas, o struktūrinė dalis, kad yra aiškiai apibrėžtas laikotarpis, kuriame vyksta. Nes ar varžybos, ar lenktynės, ar kažkokia kova,
tam tikro sportininko, sakykime, gyvenimas yra tam tikro apibrėžtų laikotarpių ir rodomas būtent tas apibrėžtas konkretus laikotarpis. Tai šitie dalykai tikriausiai išskiria. Jeigu mes, pavyzdžiui, pažiūrėsime kitas dokumentikos rūšis, tai gali būti daug platesnis laikotarpis arba gali būti ir nebūti konkrečių tikslų, gali būti tiesiog tik tai prielaidos daromos. Tai šie dalykai esminiai skirtumai ir būtų. Galima dar pritraukti būtų kokį nors emocinį prisirišimą, sakykime, nes vis tiek, jeigu, pavyzdžiui, žmogus domisi tam tikrą sporto rūšimi, tikėtina, kad ieškos papildomas informacijos, kai nevyksta tiesioginės varžybas rungtynės, tai tada ieškos visko susijusio su tuo. To pasekoje, sakykime, Lietuvoje dėl to yra populiarūs su krepšiniu susiję sporto dokumentika, arba kai mūsų auksinė žuvelė laimėjo daug medalių, plaukikė, automatiškai ją iš karto ir jai skirta dokumentika atsirado ir irgi sulaukė susidomėjimo. Jeigu ten išgyvena tam tikrą pakilimą, sakykime, kovinis sportas, tai nepaisant ten kontroversiškų vertinimų ir sportininkam tam tikriem buvo irgi skirta dokumentika. Tai sakyčiau, kad žmonės, kai domisi tam tikrų sporto, jie ieško ir įvairios informacijos, ar tai būtų interviu forma, ar tai būtų dokumentikos forma, ar būtų kita forma. Tai... Šiaip iš tikro duomenys rodo, kad sporto dokumentika yra turbūt sparčiausiai populiarėjanti dokumentikos rūšis pasaulyje. Populiariausia, aišku, yra, sakykime, kulinarinės kelionių dokumentikos žanrai skirti ir ypač moteriška auditorija taip pat labai aktyviai žiūri būtent sporto dokumentiką. Sakyčiau, jeigu skirstant pagal lytis, tai tikrai galbūt daugiau vyriška auditorija žiūri, neabsoliutinant to, bet tikrai daugiau negu 50%. Ir išleidžiama turbūt tikrai nemažai, nes kaip jūs ir pats pasakė, dabar jau vos ne kiekvienas čempionas, įdomesnė kiekviena asmenybė sporto jau dabar turi savo dokumentinį ar tai serialą, ar tai filmą. Tai jeigu dabar jau pradėsim kalbėti apie Bron, neįtikėtiną Formulės 1 istoriją, kuo jinai galbūt išsiskiria iš tos rauto dokumentikos, kurį jums pačiam tenka žiūrėti? Žinot, bepigu, kaip aš vadinu, bepigu kurti dokumentiką su super išskirtiniu įvykiu, kai išgyvena tam tikrą nuopolį viena iš Formulės 1 komandų, tada vos, sakykime, per stebuklą, per plauką išlieka varžybose. Tada vyksta įvairios dramos, pradedant nelaimingais atsitikimais trasoje ir baigiant čempionišką pergalę ir kai, kaip sakoma, debiutuojantis, galima būtų net sakyti naujokas, nors jie nebuvo naujokai, bet į situaciją, kurią jie papuolė, jie tikrai kaip naujokai tampa nugalėtojais. Tai toks dalykas tikrai visiems patinka, tos vadinamos pelenės istorijos, o kai dar tu pasikvieti legendinį aktorių, kuris tampa veidu tos dokumentikos, Keanu Reevesas, tai iš tiesų jau kaip ir pralaimėti nelabai įmanoma. Kaip sakom, visas kortas su 4 tūzais sunku pralošti, tai jau čia galima ir nemokėti kortom lošti, bet jau 4 tūzus turint vis tiek laimėsi. Tai manau, kad beveik viską jie padarė, kad sėkmė būtų garantuota, ne veltui ir gavo apdovanojimą. Bet tarkim, aš galiu prisipažinti, kad aš nežinojau šitos istorijos Formulės 1 Bron GP komandos istorijos, nes aš nesidomėjau to sportu. Turbūt viena iš misijų sporto dokumentikos yra šiek tiek edukacinė. Parodyti, apie ką tas sportas, ko reikia, kokių savybių, kiek darbo reikia dėti, kad laimėtum, tarkim, šitoj sporto šakoje. Tai jeigu tu nesidomi, tarkim, autosportu, ar vis tiek kažką gali sau rasti šitam seriale, ar čia būtinai reikia būti jau visiškų fanų Formulės 1? Na, be abejo, vis tiek pirmiausia, tikriausia, susidomi tie, kas domisi automoto sportu, kaip čia motorogalviai. Tai va, bet ir kitiem yra tikriausiai įdomių dalykų. Kodėl? Nes, sakykime, sporto gerbėjai yra 2 rūšių. Vieni yra tie, kurie seka savo mėgstamą klubą arba mėgstamą atletą, arba mėgstamą, sakykime, komandą palaiko ir jiems nelabai daugiau domina kažkokie kiti dalykai. Kiti yra, kurie apskritai domisi bendrai sporto kaip reiškiniu
ir jie ieško informacijos, kuri yra, sakykime, susijusi ar su jų valstybė, ar su jums patinkančiais sportais, ar tiesiog pasaulyje išskirtinės naujienos ir kažkokie įdomesni faktai. Tai būtent šiai auditorijai, jeigu apie ją kalbame, šis serialas idealiai tiktų, nes tai yra įdomi istorija, tikrai pasaulinės vertės naujienos. Ir kaip minėjote, jeigu nesidomi labai Formulė 1 ir neseki visų naujienų, tai tik tai, sakykime, paviršinius dalykus gali žinoti. Tuo tarpu čia yra atskleidžiama ir užkulisinės kovos, ir konkurencija tarp organizacijos ir pačių komandų dėl finansų, ir viduje pasiryžimo, kas, kaip sakoma, pasitraukė, palikė nelaimiai, kas išliko, ir žmogiški išgyvenimai, ta, sakykime, konkurencija tarp pačių vairuotojų viduje. Tai tie dalykai gali būti įdomu, nes jeigu nesi tiek daug įsigilinęs, aš prisipažinsiu, kad irgi nesu toks didelis fanas automoto sporto, tik tai bendrais bruožais pasidomiu pagrindiniais renginiais ir nugalėtojais. Tai tikrai buvo naujų dalykų, kuriuos sužinojau. Tai visada įdomu, kai kažką sužinai, o ne tik tai praleidė laiką su spragėsiais. Aš turėjau tokią tam tikrą išankstinę nuostatą sporto dokumentikos atžvilgių, nes dažniausiai jinai koncentruojasi ties vieną kažkokią asmenybę. Pavyzdžiui, jeigu žiūrim dabar į populiariausius projektus sporto dokumentikos paskutinius kelis metus, tai Davidas Beckhamas, taip ir vadinasi Beckham, tas projektas, paskui Michaelas Jordanas, paskutinis šokis. Ir dažniausiai mes kalbam apie vieną kažkokį žmogų. Populiariausi yra tokie projektai, tarkim. Bet Braun, Formulės 1 neįtikėtina istorija, jie nuėjo šiek tiek kitų kelių, jie rodė iš tikro komandą. Ir iš tikro jie rodė komandą, nes tai atsispindi ir struktūroje. Tarkim, jeigu mes pasižiūrėsime, kiek kiekvienas žmogus turi laiko ekrane, kiek kūrėjai suteikia kiekvienam dalyviui ar herojui laiko ekrane, tai mes pamatysime, kad tas laikas praktiškai lygiai padalintas tarp visų dalyvių. Kad niekas neturi labai kažkokių didelių, ilgų monologų, kas kartais būna būdinga. Aš pasiginčyčiau, nes pats, kurio vardu ir buvo pavadinta komanda, Braunas, tai tikrai jo interviu daugiau būtent šiame seriale ir jisai dominuojanti asmenybė. Kita dominuojanti asmenybė be abejo yra čempionas. Rodoma, arba jisai pats komentuoja savo išgyvenimus ir kaip jisai jautėsi tam tikrais momentais įvairių situacijų, arba kiti komentuoja tarsi kaip jisai turėjo jaustis, arba kaip jie jautėsi būdami prie jo. Tai sakyčiau, kad šios dvi centrinės figūros, jas galima būtų išskirti. Nebuvo, kad jau jos tiek pat gavo laiko ir dėmesio, kiek visos kitos. Bet patys segmentai, kiek jie pasirodydavo ekrane, jie nebuvo labai ilgi. Ir man atrodo, tai padėjo jam išlaikyti iš tikro gerą tempą. Visų 4 dalių metu tempas pakankamai buvo geras pasakojimo. Ypač turint omeny, kad jie neturėjo labai daug kažkokios įdomios vizualinės medžiagos. Tai yra kažkokie keli vaizdai iš pačios trasos, yra vaizdai iš automobilio, kur mes matome lenktynininko ranką, pirštą ir vairą patį, ar ne, yra kažkokia tai medžiaga iš tų vadinamųjų boksų arba garažo, arba komandos valdymo centras, turbūt vadinasi ten, kur strategai visi sėdi, ar ne. Tai nėra čia kažkokia labai įdomi iš tikro medžiaga, ar ne, nes žmonės arba sėdi ir žiūri į ekranus pagrindė, ar ne. Bet vis tiek kažkaip tai, man atrodo, kad jie sugebėjo gana kūrybingai ją išnaudoti. Kaip jums atrodo? Manau, kad reikėtų aplodismentus ir montuotojams. Tikrai nusipelno jie jų, nes dinamiką būtent jie ir sukūrė, įterpdami archyvinius vaizdus, montuodami interviu su tam tikrais ir, sakykime, garsinė pusė. Ir ta sukuriama dinamika tarsi dalyvautum Formulės 1 varžybose, nors kai kurie vaizdai be abejo buvo pertekliniai, jie buvo tik tai ir kuriami tam, kad sukurti emociją. Net ir pats vedėjas, jisai klausimų formą užduodavo ne kaip patį klausimą, bet jis
kaip teiginį pasakydavo pats, kad mums jau projektuotų pasąmonėje tam tikras mintis. Taip elgėsi propagandos genijus Gebelsas ir dabartiniai tam tikri, sakykime, propagandos meistrai naudoja šitas taktikas. Dėl to, žiūrint, šis dalykas, sakykime, nebuvo labai jau patrauklus, jeigu esi susipažinęs su šitom, iš kur gimė šitie dalykai, nes tikrai negali tokių dalykų palaikyti, bet kita vertus, jeigu tie tikslai tikrai buvo geri, o ne kažkokie užslėptos blogybės, tai gal ir galima pateisinti šį kartą tokį elgesį kūrėjų. Bet aš jį pajaučiau, tikrai pajaučiau, kadangi, žinau, kaip atskirti tokius dalykus ir mokinausi ir teko ir kitiems dėstyti šitą informaciją, tai tikrai pasijautė šitas dalykas. Iš tikrųjų, vedėjo vaidmuo dokumentikoje jisai yra vienas turbūt daugiausia klausimų keliančių ir daugiausia diskusijų tarp kūrėjų. Reikia mums vedėjo kaip po tokio, ar mums užtenka tik užkadrinio balso, arba galbūt mes iš viso tik tai montažu pasakojam istoriją pačių veikėjų balsais, neįvesdami jokio vedėjo. Tai dabar aišku, kai plakate sporto dokumentikos serialą pamatai Keanu Reevesą, kuris šiaip neturi jokio akivaizdaus ryšio nei su Bronu, nei su Formulė 1, nei šiaip su sportu. Tai kyla toks didelis klausimas, ar čia yra tik tai marketinginis triukas, paimkime kokį nors įžymų veidą ir pasodinkime jį ant fotelio, kad jis pasėdėtų kartais ekrane, ar iš tikrųjų jisai kažkokią pridėtinę vertę visgi sukūrė pačiam pasakojimui. Aš taip nenuvertinčiau kūrėjų iškart pavadinant tai triukais, bet kad tai buvo rinkodaros sprendimas, tai faktas, nes kaip ir minėjote, jeigu nebūtų žinomo veido, tai automatiškai auditorija, kuri nesusijusi su Formulė 1, klausimas, ar susidomėtų apskritai tokiu turiniu. Tuo tarpu vien tik tai jo pavardė ir atvaizdas jau pritraukia daug daugiau susidomėjimo ir dalį sėkmės. Tai šitas dalykas, manau, kad tikrai taip. Nes kodėl, pavyzdžiui, kartais kokiuose renginiuose būna kviečiami garsų žmonės vesti juos. Juk galėtų, sakykime, daug kas tą darbą atlikti ir tikrai neblogiau negu jie. Bet grinai tik dėl jų vardo, dėl to, kad pritraukti didesnį auditoriją ir net vedėjas tam patraukos objektų. Tai lygiai taip pat ir šiame dokumentime seriale. Keanu Reevesas yra vienas iš traukos objektų ir pakankamai svarus. Taip net jeigu sugretinant visą istoriją, visas dramas ir intrigas, aš jam skirčiau, mes jau apie procentus buvom pradėję šnekėti, tai kokius tikrai 25-30% sėkmės skirtume vien tik tai jo parinkimui tikrai. Ir dar gali būti taip, aš manau, kad jisai ne tik auditoriją pritraukia, bet ir pačius dalyvius filmo. Nes visgi yra, tarkim, dvi kažkokios labai aiškios stovyklos ten susiformuoja, yra jau tie išsišokėliai, ta mūsų pelenė, paskui yra komandos, kurios kaip Ferrari, Red Bull, kurie iš pradžių kaip ir bando juos palaikyti, oi čia vargšai, čia mes turim kolegas palaikyti, o paskui Red Bullio, man atrodo, vadovas Christianas Horneris sako, žinote, geriausias būdas tapti nepopuliariu - pradėti laimėti. Ir jau kai jie pradeda laimėti Braun GP, jau pasirodo, kad jau netokie draugiški visi tie kolegos. Na ir aišku, yra dar tas skandalas tarp federacijos ir pačių komandų, kur labai aiškiai Bernis Ecclestone nelabai jau ten jisai laimingas jaučiasi, bet man atrodo, kai tau pasako, kad iš tavęs ims interviu Keanu Reevesas, net ir tokie žmonės, kurie pakankamai jau yra daug pasiekę savo srityje, susigundo dalyvauti tokiam filmui. Kaip jūs galvojat, gal čia irgi buvo dar toksai kūrėjų, viena iš strategijų visgi prakalbinti tuos žmonės, kurie galbūt nelabai norėtų kalbėti? Atsižvelgiant, kokie žmonės buvo kalbinami, kokia jų yra gyvenimo lygis, gyvenimiška patirtis ir visa kita, tai jiems, sakykime, popkultūros atstovo, Hollywoodo žvaigždės dalyvavimas, klausimas, ar labai juos turėtų jaudinti. Aš manau, kad jie Formulės 1 varžybos yra sulaukę nemažų tų prašymų iš tų pačių pirmo lygio žvaigždžių, ar ten kokių bilietus gauti, ar dar kažkur patekti, ar kažkokiuose vakarėliuose atviruose ar uždaruose yra dalyvavę. Tai kad manau, kad jie tikrai nepasilgsta dar, sakykime, vienos žvaigždės.
Mums, sakykime, augančiai valstybei, tai be abejo tokie vardai įspūdingi, ne veltui ir sakykime, aktoriai atvykstantis į Komikoną sutraukia minės norinčių nusifotografuoti ar pasirašyti su jais. Tuo tarpu tie interviu davėjai, jie patys žvaigždės nemažesnės negu Keanu Reevesas. Klausimas, ar jie ten reagavo į tai. Mano asmeninė nuomonė. Tai kas dar iš tų, mes jau šiek tiek pakalbėjom apie montažą, mes šiek tiek pašnekėjom apie archyvinės medžiagos naudojimą, apie vedėją. Kas dar iš tokių techninių dalykų, iš pačios kūrybinės pusės jums įstrigo žiūrint šitą serialą? Aš pasakyčiau gal dramaturginė struktūra, nes pats serialas kiekviena 4 dalių ir kiekviena dalis turi savo atskirą siužetą ir pradžią, pabaigą ir kulminaciją. Tai nustebino, nes dažnai būna, kad, jeigu nors ir yra bendra, sakykime, testinė istorija nuo 1 iki 4, bet galima ir atskiras dalis išskirti kaip atskirus vos ne filmus, kurie, sakykime, apjungti į vieną serialą. Tai šis dalykas išskirtinis, kalbant apie kitus sporto dokumentikos kūrinius, tokio panašaus formato nėra tekę sutikti kol kas. Taip, iš tikro dramaturgiškai tikrai labai, dar kartą pasikartosiu, gerai laikoma įtampa, nes jau iš pradžių aš negaliu pasakyti, kad pati pirma serija tokia jau buvo labai galinga, kaip dažniausiai nori serialo kūrėjai, kad pirma serija būtų užkabintų, būtų pati galingiausia, už tai nevadinama pilotinė, ir tada jau kitos serijos jau ten iš paskos, kadangi užsikabinai, tai tada toliau žiūri. Man ko gero, kuo toliau, tuo labiau patiko tas serialas. Iš tikro. Ir jau 3 serijoje aš jau net pradėjau, googlinti, tai kaip ten iš tikro buvo, nes jau nebegaliu, jau tokia įtampa, kad jau nebegaliu sulaukti pabaigos, tai laimėjo jie, nelaimėjo, ar ne? Ir čia sėkmė didelė kūrėjų, kad sugebėti tą pritaikyti visišką tokio vaidybinio projekto struktūrą dokumentikai. Šiuo klausimu tikrai jums pritarčiau, nes tikrai vystymas 2, 3 dalis buvo pačios labiausiai įtraukios ir kabinančios, jau galima taip žargonu pasakyti. Pirma, galbūt tas yra lėtesnis buvo įsivažiavimas. Manau, tai susiję ir su dabartiniu laikmečiu. Mes esame pripratę prie didesnės dinamikos. Vaizdo turinys yra jau formuojamas taip, kad koncentruoti dėmesį trumpesniam laiko tarpui. Ir kitas dalykas, čia buvo pasirinktas ankstesnis to ilgesnės trukmės dalis. Kūrėjų vietoje galbūt jau kėlęs į trumpesnės ir tada tas dėmesys tikrai prisikaustytų, sudedant tam tikrus akcentus pabaigose tų trumpesnių serijų ir tada tikrai taip neprailgtų, nes išlaikyti dėmesį ilgesnio formato dalyje yra sudėtingiau. Tai šiuo klausimu tikrai pritarčiau jums, kad, sakykime, pirma dalis ir net sakyčiau 4 dalis jos savo emocinė jėga nusileidžia 2, 3. Kalbant apie skirtumus tarp vaidybinių ir dokumentinių projektų, turbūt vienas didžiausių yra, kad dokumentinių projektų atveju mes dažniausiai žinome pabaigą nuo pat pradžios. Nes jeigu mes kalbam apie kažkokius labai gerai žinomus reiškinius arba labai gerai žinomas įvykis, tai mes žinom, kaip baigsis viskas. Tai ir čia Braun GP istorija turbūt autosporto gerbėjams nėra jokia paslaptis, ar ne? Mes žinom, kaip ten viskas buvo. Tai kodėl visgi dar verta kurti apie ją 4 valandų turinį arba 4 valandų serialą? Oi, tai žinot, čia lygiai tas pats ir su meniniu turiniu. Tai ar tikrai nežinote, žiūrėdama vaidybinį filmą, kuo jisai baigsis? Tai čia lygiai tas pats. O kad yra įdomi istorija, tai jos perpasakojimas, manau, tuo ir sudomina, kad kaip yra pateikiamas vienas ar kitas įvykis. Nes kam kartais išradinėti dviratį, kai jau yra tam tikri įvykiai ir įdomu palyginti, kaip vienas ar kitas žmogus vieną ar kitą tą dalyką perteikia kitiems. Aš žinau, kaip žmonės mėgsta, pavyzdžiui, eiti į operos ir baleto teatrą ir stebėti operą arba baletą su skirtingais pagrindiniais atlikėjais. Ta patį spektaklį eina ir žiūri, kaip skirtingi atlikėjai atlieka ir jie mėgaujasi tuo, būtent tom smulkiom ar stambesnėm, sakykime, skirtumais. Ir jiems tai teikia būtent džiaugsmą, kad jie pajaučia būtent tą skirtumą. Tai
Manau, kad panašiai yra ir su žinomų įvykių perteikimu ar dokumentiko, ar kitame žanre, kad žmonės žiūri ir galvoja, kaip pavyzdžiui, buvo kitas kūrėjas pateikęs. Nenustepčiau, jeigu ir dar bus ateityje kažkas sukurto apie šią istoriją, nes jinai tikrai išskirtinė, kad pirmą kartą debiutavusi komanda taptų ir čempionais, tokio dalyko, jei neklystu, nėra buvę konkrečiai Formulės 1 istorijoje. Taip, tai buvo istorinis įvykis ir paskui Rosas Bronas, pats vadovas komandos, jis ir sako, taip daugiau ir neatsitiks, nes kad taip sukristų visos aplinkybės, kaip sukrito mum, ko gero... Niekada nesakyk. Nu, bet jis kalbėjo apie tai, kad tai visgi išskirtinės aplinkybių sutapimas. Bet man įstrigo viena tokia citata ne paties Roso Brono, bet Bernio Eklestonės, kuris sakė, kur Keanu Reevesas mūsų jau dabar aptartas, Taip. Sako, tai kaip čia buvo, tai ar jie tikrai jau tokie genijai, ar jiems tiesiog pasisekė. Jisai sako, na žinot, kai mums kažkas pavyksta, visi mes save labai greitai laikyti genijais. Bet iš tikrųjų mes tiesiog turim pripažinti, kad mums pasisekė labiau negu kitiem. Tai kaip jums atrodo, kaip čia yra su tuo Bronu? Ten buvo, pažiūrėjus dabar jau ten visus tos užkulisius, kuriuos man parodė kūrėjai, ten buvo visgi jų pačių nuopelnas, ar visgi didesnė dalis ir sėkmės? Man taip atrodo, kad tai aplinkybės sukrito, nes buvo tam tikra finansinė, sakykime, grėsmė kilo. Kaip vėliau paaiškėjo, jinai išsivystė ir į pasaulinę krizę. Kitos komandos bijodamos dėl savęs ir kad pradės kaip kortų namelis, sakykime, griūti visas čempionatas, palaikė ir padėjo tą naujadarą. O patys komandos viduje be abejo rinkosi tam tikrus drąsius sprendimus. Ir šį kartą tie drąsūs sprendimai pasiteisino. Ar visus kartus tai pasiteisintų? Tikrai ne. Bet šį kartą pasiteisino, taip sukrito ir gavosi kaip gavosi. Gavosi gera sėkmės istorija. Tai ar jinai galėjo baigtis ir kitaip? Tikrai taip. Ir kaip ir Formulė 1 gali viską nulemti sekundės dalis. Tai tikrai manau, kad sekundės dalis tam tikrose lenktynėse ir nulėmė tą jų sėkmę. Tai dėl to džiugu, kad jiems pasisekė, bet ar tai galima būtų priskirti tik tai jų genialumui? Manau, kad tikrai ne. Tikrai daug buvo ir aplinkybių. Kaip sako, tam tikrų metų atsidūrė tinkamoje vietoje. Tai čia jau aš ir pradžioj pokalbio laidos citavau Brono pasisakymą paties, kad sėkmė yra pasirengimas laukiantis galimybės. Tu turi būti pasirengęs, bet tu turi sulaukti tos galimybės, kada tu gali tą savo pasirengimą pademonstruoti. Tai pavadintumėt šitą istoriją inspiracinę. Tai ar čia tokia įkvepia kam nors, ar ką nors šitą istoriją? Čia labai gerai parodo komandinį darbą, ypač kai rodo pagrindinius du vairuotojus, kaip tam tikrus asmeninius interesus ir siekius yra kaip čia užgniaužimas, sulaikoma dėl to, kad komandai pasisektų, padėtų. Kitas dalykas parodo išskirtinę dvasią, kai net ir pralaimėjęs sugebė nuryti tą piliulę ir eini pasveikinti kitą. Tai yra tas nekartą parodomas ir iš kitų komandų, ir savo komandos viduje. Nors yra milžiniška konkurencija, milžiniška įtampa, bet baigėsi varžybas, nueidė jau galutinis, kaip sakoma, signalas. Ir tie dalykai yra pastumiami į šalį ir iškyla žmogiški dalykai. Tai šių dalykų, manau, ir galėtų kiekvienas pasimokyti, nes ne tik tai Formulės 1 trasoje vyksta dramos, vyksta pas mus visus už uždarų durų, ar darbuose, ar šeimuose, ar kažkur kitur. Ir kartais tikrai būna sudėtinga save nugalėti ir žengti tą tinkamą žingsnį. Tai šito pasimokyti tikrai galima būtų šiame seriale. Man atrodo, pats Rosas Bronas irgi sako, jau pabaigoje 4 serijos, jis sako, šitą mūsų istoriją tiesiog parodė, ką iš tikro reiškia komandinis darbas.
Ne kažkokios, nes tikrai buvo ir ambicijos asmeninės vairuotojų ėmė viršų kartais čempionato metu ir daug aplinkybių susiklostydavo jiem nepalankiai ir galų gale jau ir patys kolegos paskui pradėjo jiem kaišioti kojas, federacija norėjo juos išduoti. Aišku, jie turėjo didelę grėsmę. Jeigu jie nebūtų susivienyje, jie tiesiog būtų praradę darbus arba turėję būtų kažkur kitur ieškoti. Bet kaip komandinio darbo turbūt vadovėlis galėtų būti šitas serialas. Ir mes negalime viskuo tikėti, kas yra rodoma, kodėl, nes darbuotojai buvo didesnis skaičius ir jie net ir šiame seriale pasako, kad sutiko dirbti toliau tam tikrom tomis sąlygom sudėtingom ne visi. Po to net rodomas yra tas, galima pasakyti, kabutėse pabėgėlis, kuris išėjo, paliko visus nelaimiai, o po to jau grįžo, kai jis taiga prisireikė jo ten tam tikrų pagalbų ir jisai ten, jei neklystų, santechnikų dirbdavo darbo dienomis, o savaitgaliais atsakingą darbą Formulės 1 komandoje. Tai ne viską mes matėme, čia buvo parodoma iš teigiamos pusės, kaip jie buvo vieningi, kaip jie įveikė tam tikras negandas, bet nebuvo tas neigiama dalis parodoma, kurie pabėgo, paliko ir gal buvo dar ir ten, kaip sakoma, baisesnių dalykų, nes mes tiesiog to nematome. Bet gal ir nereikia to matyti. Jeigu kalbam apie įkvėpimą, tai pasižiūrėkim teigiamus dalykus ir su šypsena veide, kaip sakoma, žvelgime į ateitį. Taip, nes kūrėjai, tai čia man atrodo yra toksai gal truputį klaidingas įsivaizdavimas, kad dokumentikos kūrėjai, jie turi išlaikyti 100% objektyvumą. Tai kūrėjai nėra dokumentikos, jie nėra žurnalistai. Žurnalistai turi išklausyti visas pusės istorijas, tam taip toliau ir panašiai, bet kūrėjai jie gali visiškai rinktis perspektyvą. Ir tiesiog iš tos perspektyvos, kurią jie pasirinko, pasakoti tą istoriją. Tai čia dėl to ir pavadino. Bron pasirinkta buvo perspektyva to vadovo ir iš jo perspektyvos arba jo istorijų, jo įvykių versija ir buvo pasakojama. Nes aišku, taigi pusė vis tiek tos komandos buvo atleista. Tai nemanau, kad ten visi buvo labai patenkinti šituo sprendimu ir labai visi džiaugiasi tų jų neatleistųjų sėkme. Tai va būtent. Bet kūrėjai jie pasirinko būtent tokią temą komandinio darbo, kaip žmogus sugeba sutelkti komandą ir šitos istorijos, šitos linijos ir laikėsi. Garsinės dalies mažiau ir grafinės palėtėme. Tai palieskime. Taip, tai manau, kad emocijas tikrai sustiprindavo garso takelis. Ir ta dinamika ne visada galbūt natūraliai būdavo, bet su garso pagalba jinai atrodydavo, kad viskas labai jau keičiasi ir labai jau paveiku yra. Tai šioje vietoje tą tikrai pabrėžčiau. Jeigu kalbėti apie tam tikrus dar, sakykime, vaidybinius tos vadinamosios atkuriamosios dokumentikos. Tai tikrai smagu, kad panaudojo ir naujas technologijas, ir dronus, ir optinius priartinimus, ir tam tikrus grafinius sprendimus, parodant ten tas trasas. Pradžioje aš galvojau, kad tai yra daugiau archyviniai kai kurie kadrai, bet tik paskui supratau, kad tai yra naujai būtent šios dokumentikos kūrėjų indėlis į siužetą. Tai smagu, tai tikrai pridėjo, papildė žiūrint, nes jeigu pats tiek neturi informacijos apie konkretų įvykį, tai tikrai prideda ir nereikia kažkur ieškoti, kaip jūs minėjot, kad teko kažkur googlinti, tai jeigu būtumėt iki galo žiūrėjai, nereikėtų googlinti. Taip, bet aš jų neiškenčiau, aš jų nebenorėjau kentėti, aš esu labai nekantrus žiūrovas iš tikrųjų. Bet man atrodo, dokumentikos vienas yra ir iš tokių tikslų, kad žmonės pasižiūrėję norėtų dar sužinoti daugiau, ar ne, galbūt ne viską parodė, galbūt ne viskas buvo teisinga ir taip tas susidomėjimas jisai yra dauginamas, ar ne, jisai yra vis labiau skatinamas tuo sportu, ar ne. Tai dabar toksai jau paskutinis klausimas, tradicinis, tai ar rekomenduotumėte, nes aš kiek žinau, nežinojot jūs šito serialo irgi prieš tai, kai aš su jumis susisiekiau. Čia tik tai rodo, kad, žinot, apdovanojimai apdovanojimais, bet žiūrovais, nes ne visada apdovanojimai lemia iš tikro žiūrimumą arba kažkokį didelį populiarumą, bet kad ir kaip ten būtų, galbūt Didžioji Britanijos iš tikrųjų buvo populiaresnis šitas serialas negu, tarkim, kitose regionuose. Bet dabar jau pasižiūrėjote, tai ar rekomenduotumėte jį kolegoms, draugam?
Tikrai, kas domisi automotosportu, tai sakyčiau, kad must pažiūrėti. Jeigu tai galima taip pat panaudoti ir, sakykime, kažkokiai darbiniai veikloje, kaip team buildingo tema. Tai tiem, kas, sakykime, personalo vadovams, atstovams, darbuotojams irgi, manau, būtų verta. O jeigu yra gerbėjų Keanu Reevesų, tai irgi jau privaloma pamatyti. Tai va, mes kelias grupės žmonių tikrai sutikome, kuriams verta pamatyti šią dokumentiką. O artimiesiams tai be abejo galima pasidalinti, kad žiūrėjau, ar tikrai visiems užteks kantrybės žiūrėti tikrai 4 dalių ilgą dokumentiką. Aš negaliu garantuoti, bet kad dalis turinio bus įdomu, tai tikrai. Tai jeigu rinktumėmės, grįžtume vėl prie procentų, ar verta žiūrėti, ar neverta, tai aš tikrai sakyčiau, kad verta. Tikrai verta. Tai jeigu užnorino Žilvaras jūs pasižiūrėti šitą serialą, tai galima mūsų teritorijoje padaryti Disney Plus platformoje, o mes tuomet jau savo pokalbę baigsime ir aš einu ieškoti kito pašnekovo, su kuriuo jau aptarsime kitą tarptautinio Emmy apdovanojimo laimėtoją. Iki.